Lietuvoje šiuo metu taikomi du organų donorystės modeliai – gyvoji donorystė ir donorystė diagnozavus smegenų mirtį. Pirmuoju atveju gyvas žmogus gali padovanoti vieną inkstą ar dalį kepenų savo giminaičiui. Antruoju – žmogui diagnozavus smegenų mirtį ir artimiesiems sutikus, paimami organai ir audiniai transplantacijai. Kitokios donorystės alternatyvų Lietuvoje nėra. Tuo metu daugelis išsivysčiusių pasaulio šalių jau senokai taiko vadinamosios neplakančios širdies donorystės modelį. Lietuvos Respublikos kritinių būklių įstatymas reglamentuoja mirties fakto apibrėžimą. Ir mirties fakto apibrėžimas pagal tą įstatymą skamba, kad žmogus laikomas mirusiu, kuriam yra diagnozuojamas smegenų mirties, arba išnyksta kraujotaka dėl sustojusio širdies. Tai reiškia, kad mirties faktas abiem atvejais yra toksai pats. Bet taikome donorystę tik tai smegenų mirties atveju. Medikai sako, kad Lietuvoje, kaip ir visame pasaulyje, atotrūkis tarp donorų organų poreikio ir jų skaičiaus kasmet didėja. Taip yra dėl to, kad gerėja gydymo kokybė, mažėja smegenų mirties atvejų, o ir galvos traumų prevencija geresnė. Sveikatos apsaugos ministerija baigia rengti teisinius dokumentus naujam donorų ruošimo būdui ir mūsų šalyje. Medikai nuogąstauja, kad jie neužsigulėtų politikų stalčiuose. Mums lengviau kalbėti ir paprasčiau kalbėti politikai, nuo kurių priklauso šitie sprendimai, kurie ruošia tos įstatymus. Jie mato situaciją truputį kitaip, ten kiti kriterijai vertinimo yra baimės, kad galbūt visuomenė nesupras ar panašiai. Bet aš galvoju, kad žmonėms normaliai paaiškinus, apie ką jie kalba, tai lietuviai nėra tikrai kvaila tauta ir jie yra pakankamai sąmoningi, jie suprastų. Neplakančio širdies donorystės modelį nuo 1972 taiko čekai. Daugiau nei 30 metų jis praktikuojamas Nyderlanduose. Kaimynai Latvijai šioje srityje irgi mus aplenkė. Šis metodas taikomas nuo 1992. Negaliu atsakyti, kodėl iki šiol nebuvo parengti įstatymo pakeitimo projektai, nes keisti reikia tik 4 straipsnius. Galbūt buvo per mažai argumentų, gal mūsų transplantacijos biuras nebuvo pateikęs tiek informacijos, kiek dabar mes turime. Gruodžio pradžioje transplantacijų Lietuvoje laukia 452 žmonės. Iš jų inksto persodinimo beveik 200, širdies apie 30, plaučių 4, kepenų beveik 70. Pradėjus taikyti neplakančio širdies donorystės modelį, prognozuojama, kad pavyzdžiui, inkstų donorystė padidėtų 30–50%. Mes galėtumėm panaudoti ir inkstus, ir kepenis, ir atskirais atvejais galbūt ir plaučius, ko šiandieną turbūt labiausiai trūksta, nes šitų ligonių apie 20% miršta metų bėgi laukiančių eilėje. Kaip be būtų, mums gaila, yra labai daug ligonių, kuriuos išgydyti galima irgi tik vienu būdu, tai yra atlikus transplantaciją, bet reikia trečios sudedamosios dalies, tai yra visuomenės, kuri pritartų donorystei. Sveikatos apsaugos ministrė tikisi, kad įstatymas bus svarstomas Seimo pavasario sesijoje.